Rungtynės, kaip matot, buvo sunkios. Aišku, turbūt kaip ir kiekvienas treneris, gal tikėjomės lengviau, norėjom galbūt anksčiau užlaužti komandą, bet gavosi kaip gavosi. Turim truputėlį problemų, mažai žmonių, maža rotacija, naujas žmogus, sunku iš karto, tik iš lėktuvo sunku iš karto įvesti varžybas. Tai va, gerai, kad vyrai parodė charakterį, iki galo kovėmės ir finale laimėjom. Aišku, pirmą dalyką turbūt charakteris. Ne pirmą kartą pademonstruojam, kad galime išlipti iš dobės. Tai buvo kaip prieš tai rungtynių tokių ir šios. Ir, nu, turbūt nepastebė, agresyviai gynėmės ir kažkiek tai turbūt išmušėm. Galbūt varžovai irgi neturėjo ilgo solelio, galbūt pritruko, gal ir tos pražangų limitas irgi jiem pakišo koją. Nu, bet gavosi, kad finale užlaužėm ir turbūt aš nemačiau statistikos, bet greičiausiai 19-0, tai čia stipru. Vienas buvo pagrindinis sporto iniciatorių ir nelabai sekėsi, bet pabaigoje ėmėsi iniciatyvos ir pasiteisino. Nenorėčiau nieko išskirti, aš manau, kad mes vis tiek laimėjom kaip komanda ir tie visi, tas visas lūžis įvyko grinai dėl komandinio, nes gynybos galbūt agresyvios ir kiekvienas žaidėjas įnešė savo indėlį galio rungtynių. Kaip Diksono pasirodymas, neplanavot ko gero? Jeigu atvirai kalbant, tai aišku, žmogus atskrenta iš lėktuvo, jis nedalyvavęs nei vienoje treniruotėje, tai sunku tokį žaidėją, sunku įmesti į aikštelę ir ten po to faktiškai net ir taktikos nežino, nei gynybos kažkokių, tai vat, minimaliai ką galėjom, mes jiem paaiškinom, biškai apribuojom savo taktiką tuo momentu, kai jisai buvo aikšteliai. Nu ir aišku, devyniese, aišku, buvom registruoti, tai jau sunku pas, reikia kažkaip įsileiti. Kisėlius gavo 3 baudas, reikėjo kažkaip įsileisti. Tai va, gavo įsileidom, tikrai žmogus nepagadino ir iš to, ką mačiau, tikiuosi tikrai ateityje padės mums daugiau. Nu, rungtynės pats, kas žiūrėjo rungtynės, tas matės, kas nežiūrėjo, tie komentarai nepadės. 35 minutės vyko lygi kova, netgi mes turėjome plus 9 taškus, bet pabaigoj sustojom, baigęs degalai ir mintis ir viskas ir pralaimėjom atvarpą berods 19-0 ir to pasakoju, pralaimėjom rungtynės. Tai aišku, rungtynės pralaimė iki 10 taškų, kaip yra tokia nerašyta taisyklė, tikriausiai yra girdėta, tai kaltas treneris, nesugebėjom rasti tinkamų sprendimų šitoje žaidimo atkarpoje. Pražangas turbūt irgi prisidėjo, ar ne, kurie krepšininkai nebaigė pasirodymo? Nu, aišku, prisidėjo trumpas mūsų suliukas ir tas turi įtakos, bet tai nesminė. Varžovas truputėlį kiečiau pradėjo gintis ir išmušė mūsų iš žaidimo ir mes nieko negalėjom sukurti polimą. Tai to pasakė, prametėm laisvus metimus iš po krepšio, iš tritaškio ir gavos rezultatas. Taip pat matėm. Kur Belevičius šiandien nebuvo? Belevičius jau nebėra mūsų komandos, jis ne mūsų komandos narys. Koks konfliktas buvo šiandien su Petrausku? Darbinis konfliktas.